Labas rytas, brangiai, arba vakaras, jeigu žiūrit kitų metų, arba po metų. Sveiki atvykę į mano svetainę, į mūsų šeimos svetainę. Džiaugiuosi, kad galiu jūs tokiu būdu pakviesti. Kviečiu tik į šitą dalį, nes čia sukrovo tokia krūva visokių daiktų, kurie čia voliuojasi, mūsų sunaus Elijo prietaisai ir taip toliau. Tai būkim šitoj gražioj daly. O šiandien labai džiaugiuosi ir noriu su jumis pabūti šitam palyginime, vienam įdomiausiam palyginime Jėzaus, vienam sudėtingiausiai rašto aiškintojai sako ir turtingiausiam. Turbūt man teko keletą savaičių jį apmastyti dėl mokslo ir tikrai daug pasisėmiau. Kodėl jis yra keistas? Jėzus čia pagiria žmogų, kuris elgiasi neteisingai arba ne pagal mūsų moralės normas. Ir dar labiau jis sako, jūs, brangiai, turit darytis pinigus, turit darytis draugus neteisingų pinigų dėka. Ką, Jėzau, naudoti kažką tai blogo, kad pasidaryti draugus, ką čia reiškia? Ir dar paskutinis labai fainas dalykas, kurį pastebėjau tik, kai jau pradėjau ruoštis pamokslui, pastebėjau, kad čia yra, taip sakant, apyskaitos palyginimas ir pagalvojau, wow, ant kiek geras sutapimas, kad ir mums yra apyskaitos tam tikras laikas. Tai yra paskutinis sekmadienis metuose ir turbūt yra geras laikas apmastyti mūsų metus. Tai pažiūrim, apie ką yra šitas palyginimas, ką jis reiškia tuo metu klausytojams ir ką jis mums reiškia. Tai yra trumpas įvadas apie pagrindę apie šeimininką ir jo tarną ir kas tarp jų vyksta. Taigi, 16 Lukos skyriaus Jėzus kalbėjo ir savo mokiniams. Buvo vienas turtingas žmogus ir turėjo ūkvedį. Tas buvo jam apskustas, esą eikvojęs jo turtą. Tuomet pasišaukęs jį, šeimininkas pasakė, ką aš girdžiu apie tave šnekant? Duok savo ūkvedžiavimo apyskaitą, nes daugiau nebegalėsi būti ūkvedžiu. O ūkvedys tarė savo, ką veiksiu, kad šeimininkas atima iš manęs ūkvedžiavimą? Kasti neįstengiu, o elgetauti gėdą. Žinau, ką daryti, kad žmonės mane priimtų į savo namus, kai būsiu atleistas iš tarnybos. Jis pasikvietė po vieną savo šeimininko skolininkus ir klausė pirmąjį, kiek esi skolingas mano šeimininkui? Šis atsakė, 100 statinių aliejaus. Tada jis tarė, imk savo skolos raštą, sėsk ir tuoj pat rašyk 50. Paskui klausė kitą, o kiek tu skolingas? Anas atsakė, 100 saikų kviečių. Jis tarė, imk skolos raštą ir rašyk 80. Šeimininkas pagyrė neteisųjį ūkvedį, kad jis gudriai pasielgė. Šio pasaulio vaikai sumanesni tarp savųjų, negu šviesos vaikai. Čia trumpam sustosim. Žodžiu, kas čia vyksta, ne? Jeigu kartais nesupratot, tai Jėzus pasakoja savo mokiniams istoriją. Sako, yra turtingas žmogus, yra, taip sakant, bosas, šefas, įmonės vadovas ir jis turi tarną, jis turi darbuotoją. Apie darbuotoją pranešama, kad jis neteisingai naudoja šeimininko turtus. Tai yra, turim suprasti, kad tas bosas, jis nėra toks kaip šio metų bosas, taip sakant. Jis yra žmogus, kuris palieka savo turtą, visą savo turtą palieka šitam tarnui tvarkyti. Ir kaip Jėzus sako, kituose palyginime ir iškeliauja į tolimą šalį. Tai buvo įprasta praktika tuo metu, būdavo žmonių, kurie tarkim kažkur Romoje gyveno ir turėjo visokių turtų ir ūkių ir turėjo tokių šeimininkų, tarnų, ūkvedžių ar kaip čia be pavadintų skirtingi vertimai. Vienas vertimas ekumeninis sako prievaizdas, tai man buvo naujas žodis. Tai buvo tokių žmonių, kurie už viską atsakingi ir jam pranešama šeimininkui, jis išgirsta tas turtingas žmogus, kad tas jo tarnas blogai naudoja turtus. Ir tarp kitko įdomus dalykas yra, kad šitas žodis
Eikvuo yra tas pats žodis, kuris naudojamas apie sūnų palaidūną, kuris yra palyginimas grinai prieš šitą palyginimą. Prieš tai 15 skyriuje Jėzus pasakoja apie tai, kokia yra Dievo karalystė. Yra kaip, kaip pamesta avis, kur tas aviganis palieka 90 ir eina ieškoti tos vienos, arba kaip moteris savo namuose pameta vieną pinigų, pameta pinigus ir pradeda ieškoti ir kai suranda, sukviečia visas savo draugės ir džiaugiasi, sako, pasidžiaukit kartu su manimi, nes aš radau savo tą pinigą. Arba sako, kaip žmogus, kurio sūnaus jį paliko, jį išniekino, visai sako, atiduok man savo, mano paveldą, tai yra tai tas pats, kaip sakyti, aš norėčiau, kad tu greičiau mirtum, eina ir visą tą turtą išeikvoja. Tai yra žodis, kuris reiškia išnaudojo, iš tikrųjų jis ne visada naudojamas tas žodis blogąją prasme, bet va šituose dviejose vietose yra vienintelės dvi vietos, kuris yra naudojamas blogąją prasme. Kitur gerąją prasme naudojamas, kaip pavyzdžiui, sėti sėklą arba išmėtyti sėklą. Tai vat galbūt tas žodis būtų geras išmėtyti. Šitie du žmonės ir sūnus palaidūnas išmėtė tiesiog be tą duoda poskonį tokį supratimą žodžio beprasmiškai išnaudojo, išvaistė, taip sakant. O kitas būtų priešingas, pozityvus tas naudojamas šito žodžio, kai sėjėjas išmėto sėklą su tikslu, žinodamas, kad ta sėkla atneš vaisių. Tai štai, kad tas tarnas daro. Jis gyvena, kaip kituose palyginimuose Jėzus sako, 12, man atrodo, Luko skyriuje, sako, tarnas sugalvo, kad šeimininkas negreitai grįš ir pradėjo mušti savo ten tuos pavaldinius, prisigerdavo ir taip toliau ir gyvenavo tokį švaistimo gyvenimą. Ir Jėzus sako, duok ataskaitą. Ne Jėzus, o šeimininkas tame palyginime sako, duok ataskaitą, nes nebegali būti šeimininku. Žodžiu, aš tave išmesiu iš darbo, tu esi fired, tu esi, pamiršau lietuvišką žodį, tu esi, žodžiu, nebegali čia dirbti, bet turi duoti man ataskaitą, kad aš galėčiau kitam perduoti, ne, su kuo tu dirbai. Tai jis supranta, kad jam lieka dar kažkoks tai gabaliukas to laiko, kol jis dar turi valdžią, kol jis dar turi savo šeimininko duotą valdžią, ne savo valdžią, bet kol dar jis yra savo rolėje, kol dar sutartis nebaigta, jis dar gali vykdyti tas pareigas, tas pačias, ir jis greitai sugalvoja, ką jis gali veikti, sugalvoja dar gudresnį planą. Tai jis prieš tai buvo švaistantis ir visai blogas arba amoralus, gyveno tokį netinkamą gyvenimą, ir jis dar sugalvoja paskutinę dar gudrybę vietoj to, kad atgailauti, jis sugalvoja, kaip dar savo šeimininką apvokti arba apgauti, kad jam būtų gerai, savanaudiškai, ne? Ir sugalvoja, kad padarys taip, kad jis pasikvies skolininkus šeimininko, kas jam kiek buvo skolingas, sako, okei, tu tiek skolingas, 100 000 eurų, gerai, tu dabar skolingas tik 50. Ir jis ką padaro, kaip mafijoje, ar ne, žiūrėt, tą krikštatėvę, ne, kaip prasideda pirmas filmas, ateina tas kažkoks žmogus, prašo pagalbos, paslaugos, sako, gerai, kiek, jis sako, gerai padarysiu, sako, kiek aš tau sumokėti turiu, nieko, viskas gerai, kada nors tu man atlygins, aš tave pasikviesiu, dabar viskas gerai. Tai va, tai yra ta pati, kad tas tarnas daro, tai yra įprastas, visiškai normalus reikalas, Romos imperijoje, taip elgtis visi buvo tame santykė, visi kažkam skolingas, visi kažkam skolingi ir galų gale visi skolingi yra Cezariui, ar ne? Tai ką jis padaro tos savo šeimininko tarnus arba tie, kas buvo skolingi šeimininkui, jis padaro juos savo skolingais dėl šeimininko, iš šeimininko turto.
Ir tas, bet punchline angliškai yra tas pasakymas, kaip kiekvienam pasakojime, kiekvienam bairėje yra toks momentas, kur viskas apsisuka ir kur pasidaro juokinga. Tai Jėzaus palyginime yra visada toks pat momentas, kažkas, ko niekas nesitikėjo ir tai turi kažkokią tai reakciją iššaukti klausytoje. Tai punchline arba tas vat, posūkis, nes netikėtas yra, kad šeimininkas, šitas tarnas, ne šeimininkas, o tarnas, ūkvedys yra pagirtas už savo elgesį. Jėzau turi mums paaiškinti. Ir Jėzus bando paaiškinti, sako, aštunta eilutė, šeimininkas pagirė neteisį ūkvedį, kad jis gudriai pasielgė. Šio pasaulio vaikai sumanesni tarp savų negu šviesos vaikai. Turbūt neiškumas kyla iš to, kad mes galvojam apie moralumą ir nemoralumą jo veiksmų. O Jėzus į kitką dėmesį deda. Dėmesys čia yra į tai, kad tas žmogus, suprasdamas savo situaciją, nusprendė veikti. Jėzus savo mokiniams sako, kad jūs tuo labiau turit suprasti savo situaciją. Jūs turit suprasti situaciją, kad manyje į pasaulį atėjo didysis pokytis. Manyje istorija viso pasaulio keičiasi. Ir jūs nebūkit kvailiais, negyvenkit toliau gyvenimą, kaip gyvenot prieš tai. Jūs turit atsakyti kaip nors, jūs turit daryti kažką. Šitas žmogus yra pagirtas už tai, kad jis gudrus buvo. Gudrus yra tas pats žodis, kaip kitur verčiamas, kaip išmintis, išmintingai pasielgė. Suprato situaciją, suprato trumpumą savo laiko, kiek jam liko, ir nusprendė kažką dėl to daryti. Jėzus savo mokiniams sako, jūs dar labiau esat situacijoje, jūs esat amžinoj situacijoje. Šio pasaulio vaikai tai yra šitam trumpalaikiame pasaulyje, šitam trapiam, šitam keliasdešimt metų žmonės, kur gyvena, jie supranta, kad reikia kažką daryti, keisti savo elgesį, veikti, kai mato, kad artėja kažkokia tai krizė. Jėzus sako, artėja dar didesnė krizė ir jau priartėjo, kai sako, karalystė yra jau tarp jūsų, aš esu karalystėj. Karalystė man jie ateina į jūsų tarpą, naujas būdas gyventi, nauja istorija prasideda man jie. Jis sako, nebūkit kvailiai, teisingai reaguokit į laiką. Taigi, pažiūrim, ką tai reiškia reaguoti. Ir ką reiškia, kad Jėzuje visų pirma atėjo naujas supratimas, ką Jėzus, kokį mąstymą Jėzus keičia. Visų pirma, jis keičia tą mąstymą, kad jis yra šeimininkas, mes esam tarnai ir mes pažiūrėsim dar toliau apie tai. Bet visų pirma, jis sako, kad jūs esat viskuo skolingi, niekas čia nėra jūsų. Šitam pasaulyje viskas yra laikina, svetima ir kokiais dar naudoja žodį toliau, laikina, svetima ir smulkmena. Tai jūs, žiūrėdami iš tos dalykus, supraskit, kad ateinančiam pasaulyje turtai yra tikri, turtai yra jūsų bus, jo nebesvetimi ir dideli. Ir naujas dar dalykas, ką Jėzus atneša, kad iš kiekvieno yra pareikalaujama ataskaita, ar ne? Kad mes esam šitam laike, trumpam laike, prievaizdai, ūkvedžiai, vadybininkai, tarnai. Mums viską, ką mes turim, yra ne mūsų ir iš mūsų bus pareikalauta ataskaita iš to, ką mes darom. Tai kokį atsaką Jėzus reikalauja, kokį atsaką Jėzus nori, iš ką jis tikėsi, kad mokiniai atsakys iš šį va, tokią naują realybę, kad jie supranta gerai, kokie Dievas yra šeimininkas, aš esu tarnas, viskas yra ne mano, viskas yra Dievo ir tai ką reikia daryti. Jėzus atsakas yra, skaitykim toliau. Ir aš sakau jums, darykitės bičiulių neteisiosios mamonos dėka, kad jūsų galai atėjus,
Arba kitas vertimas, man atrodo, geriau sako ekumeninis. Arba jis sako, kai pasibaigs neteisėta mamona. Arba kai pasibaigs pinigai, kai pinigai išnyks, kai jų nebeliks, va taip, va, gal geriausia, kai pinigų nebeliks, jie priimtų jūs į amžinosius namus. Jėzus sako, darykitės draugų pinigų dėka, kad draugai priimtų jūs į amžinosius namus. Kaip draugai gali, kaip jie gali mus priimti į amžinosius namus, ar ne Dievas mus priima, ar ne Dievas yra tas, kuris nusprendžia, kas įeina, taip sakant, į amžinosius namus, kas įeina į amžinybę, kas gyvens su juo. Taip, teisingai, labai geras klausimas. Tikrai Dievas nusprendžia, kas yra vertas amžinybės. Ir čia yra pasakyta kaip pusiau metafora, kad susidraugauti su tais žmonėm, reiškia susidraugauti su Jėzumi. Mes galim daugiau žvelgti apie tai, kai Jono, pavyzdžiui, Evangelijoje Jėzus sako, jūs esat mano draugai, jeigu darot tai, ką aš jums sakau, 15 skyriuje 4 eilutėje. Arba Mato 25 skyriuje kalba apie mažiausiosius iš jų, sako, kai darot kažką mažiausiam iš šitų, tai darot man, kai čia yra primena tas palyginimas arba jo palyginimas apie ožkas ir ožius. Ir ten sako, vieni žmonės ateis, sakys, kada mes tave matėm alkstantį ir nepamaitinom, kada mes tave matėm kalėjimį ir neaplankėm. Ir jis sako, bet kada, kai nepadarėt vienam iš mažiausių šitų, nepadarėt mamą. Kitiems sako, visada, kai darėt kažkam iš mažiausių, darėt man. Kai pamaitinat alkstantį, kai aprengėt tą, kuris neturi rūbų, kai palaiminot vargšą, kai davėt stiklinę vandens, kam tai reikėjo, jūs padarėt tai man. Tai susidraugauti su Jėzumi, kaip mes galim susidraugauti su Dievu? Mes susidraugaujam su Jo per darimą tai, ko jis sako, per mylėjimą tų, kuriuos jis myli, per ieškojimą tų, kuriuos jis ieško. Vėlgi grįžtam prie 15 skyriaus, ar ne, kur tėvas ieško nusidėjėlius, kuris ieško tą pasimetusią avį, kur priima sūnų palaidūną atgal į namus, ar ne. Tai mes taip susidraugaujam su juo, kai darom tai, ką jis daro, kai darom tai, kas jam svarbu, kai susitapatinam su jo širdimi. Ir iš tikrųjų, kai kurie komentatoriai sako, kad čia vat pasibaigė 15 skyrius, grinai prieš mūsų palyginimą, pasibaigė apie vyresnį brolį, ar ne, kas žino tą sūnaus palaidūno palyginimą, turbūt daugumą, bet tai nėra apie tik sūnų palaidūną, tai yra apie du brolius palyginimas. Jėzus taip vadina apie du brolius. Vienas buvo palaidūnas, o kitas irgi palaidūnas, bet kitaip. Jis buvo visą laiką su tėvu ir kai tėvas atleido tam nusidėjusiam, kai parodė jam priėmimą, kai parodė jam gailestingumą, tas vyresnis brolis buvo ant tiek apkartęs, jis buvo ant tiek užkietėjęs, nes negalėjo pasidžiaugti tėvo dosnumu. Nes jis galvoja, kad aš visą laiką čia gerai gyvenau, aš visą laiką gerai elgiausiu, o tėvas man nedavė visiškai net ožiuko, kad atšvesti su draugais. Tėvas sako, viskas, kas mano, yra tavo. Jis sako, tu man nieko nedavėj. Tai netgi būdamas ištikimas, būdamas nenusidėjantis tokia akivaizdžia prasme, jis yra visiškai užkietėjęs ir nesusitapatinę su tėvo širdim, nesusidraugavęs su tėvu. Jis nepasidarė bičiulių pinigų dėka, kai kurie komentatoriai sako, kad jo problema buvo godumas. Jis tikrai, būdamas turtingo tėvo sūnus, galėjo pasikviesti savo draugus į šventę, turbūt turėjo ir savų kažkokių pinigų, turėjo turbūt atskirą savo kažkokią tai buveinę, savo namą. Bet jis žiūri į tėvą ir sako, tu man nedavėjai. Tai mes čia dar grįšim prie to, kai Jėzus sako, kad negalit mylėti ir pinigų, ir Dievo. Bet būtent tą ir norėjau tai tiksliai dar pasakyti, kad kaip mes susidraugavom su žmonėm, yra aišku skirtingi būdai ir Luko Evangelijoje yra
akcentuoti skirtingi žmonių tipai, skirtingi tie mažieji, kuriuos Jėzus mylė. Ne, mes žiūrime ketvirtą skyrių, kur Jėzus įvardina savo misiją, ką jis atėjo daryti. Ir tai persmelkė visą Jėzaus tarnystę, visą Luko evangeliją. Tai jis skaito rytinę sinagogai, sako, Viešpatės dvasia ant mane, nes jis patepė mane skelbti gerąją naujieną vargšams, pasiuntė mane gydyti tų, kurio širdis sudužusios, skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimą, siuntė vaduoti prislėgtų ir skelbti maloningųjų Viešpatės metų. Ir mes matom, kaip jis gydo ligonius, kaip jis priema pagonis, kurie buvo visiškai atstumti samariečius. Bet šitoje vietoje Lukui evangelistui labai įdomus būtent pinigų naudojimo klausimas. Jis sako, būtent pinigų dėka, kaip jūs pasiekėt? Kaip jūs pasiekėt tos prislėgtosius, vargšus, akluosius ir visai marginalizuotus, taip sakant, žmonės? Kaip jūs naudojat šitą laikiną turtą, kad ieškoti tų žmonių ir tokiu būdu susidraugauti su Dievu? Žiūrim toliau. Jėzaus mokymą, ne? Ką sakiau apie smulkmenas, kas ištikimas mažame dalyke, tas ištikimas ir dideliame, o kas neteisingas mažame, tas neteisingas ir dideliame. Ir kitas tas vertimas sako, kas ištikimas smulkmenose, bus ištikimas ir dideliuose dalykuose. Man patinka tas žodis smulkmenas. Jis sako, visas šitas gyvenimas, viską, ką mes turim gyvenime, yra smulkmena, palyginus su tuo, kas yra tikras gyvenimas. Dar sako, kad jei nebuvote ištikimi tvarkydami neteisėją mamoną, tai kas jums patikės tikruosius turtus? Ir čia reikia turbūt atsakyti klausimą, ką reiškia neteisėją mamoną. Ar tai reiškia, kad visi pinigai yra blogis? Ir atsakymas yra ne. Jėzus negalvoja šitokiose kategorijose, kad blogai ar gerai, ne apie moralumą eina kalba. Jis kalba apie vertę tų turtų. Neteisingai mamona reiškia realiai šio pasaulio pinigai. Yra šio pasaulio pinigai ir yra kito pasaulio pinigai. Jis sako, naudokit šio pasaulio pinigus, kad gauti kito pasaulio pinigus, kad gauti kito pasaulio turtus. Man patinka Augustinas šventasis, kaip kai kurie jį vadina. Jis sako, net nevadinkit, kalbėdamas apie šią vietą, net nevadinkit pinigus turtais, nes tai, ką vadinam turtu, tai išaukštinam savo širdį, o ką išaukštinam, tai ir pradedam mylėti. Jis sako, jeigu turi namą, nevadink tai turtu, jeigu turi mūsų laikojas kažką tai gero, nevadink tai turtu. Vienintelis tavo turtas yra Dievas, vienintelis turtas yra amžinas turtas, nes šitie turtai neneša jokio saugumo, kaip 12 skyriuje Luko yra nepasakojama apie kitą ūkininką, kuris norėjo surasti savo saugumo piniguose, nes kažkaip tai jam pasisekė, taip sakant, derlius buvo didelis ir sako, ką man daryti? Gerai, nugriausiu senus klonus, nes netelpa į juos, pastatysiu didesnius klonus ir tada sakysiu savo sielai, būk rami ir siekis, tau visko pakaks. Sako, Jėzus, koks čia saugumas, tu esi kvailys, jeigu tu taip galvoji, kad pinigai šitie šitam laikotarpiu tau kažkokį tai suteiks saugumą. Tu gali šią naktį numirti, pinigai gali būti visokiais būdais iš tave atimti. Vienintelis saugumas šitam gyvenime ir kitam gyvenime yra būti Dievo draugu. Ir dar vienas dalykas, sako, jeigu nebuvote ištikimi su svetimų dalykų, tai kas jums duos, tai kas jūsų. Dar vienas dalykas, padedantis išsilaisvinti nuo prisirišimo prie pinigų, prie žemės mūsų turtus, yra suprasti, kad tai yra svetimi dalykai, tai nėra mūsų dalykai, tai yra mūsų šeimininko. Suprasti save kaip šeimininko tarną, kad telefoną, kurį aš turiu, rankos, nežinau, netgi kūną, kurį aš turiu, pinigus, kuriuos aš turiu, talentai, kuriuos aš turiu, laiką, kurį aš turiu, jis yra svetimas. Jis nėra mūsų. Aš turėsiu savo dalykus, bet
amžinajam gyvenime. Dabar aš esu tarnas, dabar viskas priklauso Dievui. Ir dabar kaip madinga, girdžiu, arba populiaru, populiaru yra tokie dalykai kaip afirmacijos, ar ne, kai žmonės kalba savo dalykus, kad aš mylimas, aš kažkoks tai geras, aš turtingas, ir tada jie tiki, kad tai tikrai pakeičia jų situaciją. Ir galbūt tikrai ir pakeičia, bet ne tame esmė. Bet aš sakau, kad mūsų afirmacija turi būti: aš esu tarnas, aš esu ūkvedys, aš esu Dievo vadybininkas, Dievas yra mano šeimininkas, viską, ką aš turiu, yra man svetima, mano tikri turtai yra kraunami, naudodami savo šeimininko, mano šeimininko patikėtus turtus, tam, kad krauti tos amžinosios turtus. Ir paskutinė eilutė yra 13. Joks tarnas negali dviem šeimininkams tarnauti, nes jis arba vieno nekęs, o kitą mylės, arba prie vieno prisiriš, o kitą nekuvers. Negalite tarnauti Dievui ir mamonai. Ir čia yra tai, apie ką aš kalbėjau, kad kai kurie aiškintojai kalba apie tai, kad vyresnysis tas sūnus buvo godus, kad jis buvo prisirišęs prie turtų, kad jis tarnavo mamonai. Ir Jėzus kažkuria prasme galbūt sako mokiniams savo, kad saugokitės nuo tokio vat galvojimo, kad jūs kažkaip tai esat geri, kaip tas vyresnysis brolis, niekada nenusidėjot, bet niekada ir nepadarėt šventės savo draugams, niekada neieškojot mažojo to savo brolio, kuris pasiklydęs, kuris yra Dievui, tėvui rūpintis. Ir netgi kai kažkaip tai gavosi, kad kažkas kitas surado tą mažai, tai nesigaudo taip, kad jūs pyksta. Man patinka tas žodis, kuris čia yra sakomas: mylėsit vieną, o kitą nekesit. Tai Jėzus sako, vietoj to, kad būti kaip vyresnysis brolis, kuris prisirišo prie, taip sakant, pinigų kažkokių, prie savo statuso, kaip, nežinau, kas jis buvo toj šeimoje, bet turbūt kažkoks tai vienas iš labiausiai pagerbtų, ir neprisirišo prie tėvo širdies. Tėvą jis vertė niekų, jis jį nemylėjo, jis jam tarnavo ištikimai, niekada nenusidėjo, bet jis jį nemylėjo. Tėvo prioritetai nebuvo jo prioritetai. Jėzus sako, apverskit tai. Verskite niekų šio amžiaus turtus, šio amžiaus pinigus, o prisiriškit savo širdis prie tėvo, mylėkit tėvo. Ir aš čia užbaigsiu savo mintim, čia nėra jos Biblijoje, bet vieną kartą Saulius citojo Egziuperį ir aš kažkaip pacituosiu, nes gerai suveikia. Ne, jokavau, ne dėl to. Tai iš tikrųjų yra vienas mano mėgstamiausių tokių Egziuperį pasakymų, kuris tiesiog natūraliai man kažkaip įstrigo mintį. Jis sako, jeigu tu nori, kad žmonės statytų laivą, tai neragink juos nešti medienos, briežti planus ir visaip kaip stengtis pastatyti tą laivą, tu tiesiog pamokyk juos ilgėtis begalinės jūros. Ir man atrodo, čia panašiai tai, ką Jėzus kalba. Arba vieną mylės, o kitą nekęs. Tai kurį mes mylėsim? Ar mes mylėsim tėvą? Ar mes ilgėsimės begalinio tėvo? Ir tai tada padarys visą, apie ką mes kalbėjom, tą naudojimą šių turtų, nekų vertimą šio pasaulio turtais bus mums lengva, nes meilė tėvui yra mūsų pagrindinis variklis. Tu negali būti varomas dviejų variklių tuo pat metu, Jėzus sako. Ir pinigų, ir norų pasipelnyti, ir būti kažkokiu tai pagerbtu pasaulyje, ir būti pagerbtu pas Dievą. Variklis turi būti tik vienas. Įsimylėti Dievą, pamatyti jo grožį. Yra tai, kas užkuria tą variklį. Tai, kas pradeda mumise tą variklį, ir tai, kas duoda mums jėgų daryti tai, ką tėvas darė, ieškoti pamirštuosius, prislėgtuosius, nusidėlius ir darytis tokiu būdu Dievą, padaryti Dievą savo draugų. Kviečiu jūs pasimesti kartu. Tėve, aš dėkoju tau už tai, kad tu mus kvieti
būti tavo draugais. Tai sakai, pasidarykit mano draugais, tapkite mano draugais, nepaisant to, kad šiais metais mes buvom irgi kaip tas tavo tarnas, kuris švaistė, eikvojo tavo patikėtus turtus. Turbūt kiekvieno iš mūsų gyvenimuose viešpatie yra pilna tų kartų, kai mes naudojam žodžius, savo autoritetą neteisingai, savo laiką ir ypatingai pinigus, tai yra turbūt sudėtingiausia dalis. Viešpatie, dėkojam tau, kad nepaisant to, tu kvietimus į savo šventę, kaip išėjai kviesti tą vyresnį brolį, kaip jaunesnį brolį, taip ir vyresnį brolį. Abu nusidėjo ir tu abiejus išeini iš savo komforto zonos. Jėzuje, tu išeini iš savo komforto zonos, išeini iš amžinosios šventės, trejybės šventės, viešpatie, tu išeini pas mus į pasaulį, ateini į mūsų tamsą, už ribų, viešpatie, tau patogių ir kvietimų su švente. Dėkuojam tau, viešpatie, už tokį dosnumą. Tesužavi mūsų širdis šitas tavo begalinis dosnumas. Tas kvietimas į amžinąją šventę, tai išlaisvina mus, viešpatie, nuo prisirišimo prie turtų ir te padeda mums susitapatinti su tavo širdim. Te būna tai, kas tau svarbu, svarbu ir mums. Visi vargšai, visi prislėgtieji, visi tie, kuriuos niekas neišeina kviesti į šventę, viešpatie. Keisk šiais metais, prašom, mūsų širdis. Vienas yra padėk mums susižavėti, viešpatie, tavim, tavo atleidimu, tavo gerumu mums, kaip tu mus pakvietei. Ir kitas yra, viešpatie, tą patį daryti kitiems, tą patį tiesti, tą pačią ranką, tą patį kvietimą ištiesti kitiems. Mes tikim, viešpatie, kad kitais metais, kai ateisim į pabaigą, kai ateisim, jeigu bus tavo valia, jeigu ateisim į apyskaitos laiką, jeigu vėl žiūrėsim atgal iš šitos metus, tai mes pasakysim, kad tikrai geriau pragyvenom tos metus nei šios. Tikrai teisingiau ir pagal tavo širdį naudojom tavo mums patikėtus dalykus. Tarnavom tau geriau. Ačiū tau, viešpatie, už tai, kad tu esi tobulas. Būk pašlovintas visose tautose ir ypatingai savo, per savo bažnyčią. Amen.